Kuris bičiulis? Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki, ačiū, kad remiat. Temos pradedam nuo zlabodnivniškiausios temos. Žinai, jinai, man jau biškai nervuoja, supranti, bet ką daryti, kai, kai tai kasdien vyksta? Tvora. Tvora, tvora. Supranti, Algi, žinai, aš esu ciniškas valdžių atžvilgiu, aš mačiau visas valdžias, žinai, nuo per pasrausius 31 metus. Mhm. Ir visos meluodavo, arba bent jau ruoždavosi meluoti tam tikrais klausimais. Bet šitaip naglai, šitaip kvailai meluot, kaip melavo sienos klausimų mums, nu, žinok, aš neatsimenu. Mhm. Tu prisimink, žinai, nu, kada Liepos antrą paskelbėm tą ekstremalią situaciją ir Liepos berods 9 dieną buvo paskelbta, kad mes pagaliau pradedam tiesti koncertinos užtvaras. Čia neaišku, ir ta savaitė buvo laukta, bet tiek to. Mhm. Bet paskelbėm, kad statom, gražiai nufilmavo, kaip kariai iš Juozo Vitkaus inžinerijos bataliono... Su šalmais kažkodėl? Ne, palauk sekundėlę. O čia, žinok, ta kritika buvo neteisinga, kad čia atseit pakazuką. Palauk, viela koncertina yra žiauriai kapojanti. Ir nedaug dievė ten čia brūkštelis per galvą, supranti. Šalmas ten tikrai reikalingas. Aš to nebejoju. Čia tiesiog buvo kritikos, kažkokiu pašaipu ir man atrodo, tu išreiškiai. Ne, čia šitas Šarūnas Liekis, politologas, kuris parašė labai gerą šiaip tekstą, tai nu, prikybo, kodėl ten tie maždaug šalma yra. Nu, tiesiog nu, žmogus tolimas nuo šitų reikalų, tai nesuprato, kame reikalas. Bet žinok, aš nuoširdžiai tikėjausi, kad ir tikėjau, kad nu, iš tikrųjų pradėta tiesti ir čia ir bus varoma be sustojimo. Pirma kariai, paskui pasijungs tenai galbūt ir privatus kontraktoriai. Paskui labas rytas, tam praeina gal kokią savaitę nuo to tiesimo, bendras spaudos konferencija, buvo tas Frontex generalinis direktorius atvykęs kartu su Bilotaitė. Bilotaitė ten žurnalistų privartavojama išlemena, kad tiesiama 300 metrų per dieną. Kas jau keistai pasirodė, nes prieš tai Rustamas Liubajevas, pasienio vadas, buvo pasakyti, kaip tas tiesimas, kaip prasidėjo, pasakė, kad nu, tikimasi per porą mėnesių. Bent jau ten, kai sakoma, tą koncertiną pravaryti. Nu, man tai pasirodė šiek tiek pernelyg optimistiška, bet, nu, jeigu jau rimtai užsiims valstybė, tai įmanoma. Paskui tas New York Times'o straipsnis, kur mes praeitą laidų minėjom, kur ten sako šitas užkardos vadas, kad nu, tiesimo greitis 1/4 mylios per parą. Tai vėl tie patys apie 300 su viršų metrų. Mažok, galiausiai staiga paaiškėja, kad Juozo Vitkos batalionas darbą baigė, kadangi nutiesė 1,5 kilometro užtvaros, nes daugiau vėlos nebėra. Ir kada, tiesa, dar prieš tai buvo šnekama, žinai, kad klausimai buvo, tai kiek nutiesta, tai sakėte, na, nu, apie 5 kilometrus. Tai pasirodo, kad 5 kilometrai tai yra sunaudotos vėlos. Kadangi vėla ėjo trim juostom, 1,5 kilometro, ir viskas. Ir dabar tik tai, žinai, tik dabar pradedame įskalbti konkursai vėlos užpirkimui. Tik dabar. Jeigu man atmintis neapgauna, kai sakėte, ar 20 ar 21 dieną, nu, žodžiu, šios savaitės pradžioje buvo paskelbtas pirmas konkursas vėlos pirkimui. 20 kilometrų. 20 kilometrų. Kodėl? Tu manęs klausi. Aš lygiai taip pat, atsiprašant, kaip ir visi kiti, kai išgirdo šitą dalyką, tai mums reikia 500 kilometrų. Vadinasi, pačios vėlos reikia 1,5 tūkstančio kilometrų, mes perkam 20. Tai, žinai, ir pasirodo, kad mes tos vėlos, vat, tą laiką, ieškojom, gal kas mums padovanos. Gal ten, žinai, Suomėje siūs, gal estai rado pas tave 100 kilometrų, dabar čia berods Slovenija, dar 10 ar 20 kilometrų atsiuntė. Estai ne 300 kilometrų? 100 kilometrų. Galiu klysti, aha. Jo. Bet tai, atsiprašau, bet tos vėlos pasaulyje yra, nu, subinę valgyt gali. Tai yra elementarus visur gaminamas produktas. Nu, susisakyk, tu jie tiesiog, iš vis, kam konkursas? Nu, kam konkursas po galais? Nėra laiko konkursui. Būtent, tai pirkit, jinai pigi. Iš Alibabos galima pasiimti. Nepatinka Alibaba, pirkim Ukrainoje. Ukrainoje beje 5 ar 6 firmose gamina. Aš jau nekalbu apie likusį pasaulį. Tai čia, žinai, jau taip, kaip pasižiūri, sakoma, atsukia atgal valdžios logiką. Nes jie žinojo, kad pas juos tos vėlos nėra. Bet jie padarė PR.
O pasikvietė žurnalistus iš New York Times'o, pasikvietė visus ten tuos iš Frontex'o, iš visur kitur parodė, žinai, ir mum parodė, kaip gražiai kareivukai tiesia vėlą. Kai klausdavo, kur ir kaip, nu, tai tu baisiai protingas minas, o čia maždaug labai, mes negalim išduoti, kur tiesim atkarpom, nes čia maždaug labai slapta. Nuo ko slapta? Nuo Baltarusių, kurie mato tą sieną iš kitos pusės. Ar nuo Lietuvos visuomenės slapta? Kad nepasakyti, kad mes turim tiesą sakant pusantro kilometro vėlos. Ką jie tikėjosi apgauti? Nu ką? Nežinau, aš neturiu atsakymą. Nu, tai va, aš irgi neturiu atsakymą. Tai tos, kai aš su tokiu buku melu, žinok, nu aš pirmą kartą susiduriu. Anušauskas sėdė ten vartuose iš gaidžio Facebook'e, supranti, maždaug, ko jūs čia mus kaltinat, kad tuos vėlos ten nupirkt, anksčiau netkudėl nenupirko. Tai palauk, nu tai nieks tavęs nekaltina, kad nenupirkta vėlos. Tu bent jau nemeluok, kad jos yra. Sakyk tiesiai išėsiai, neturim vėlos. O dabar pusantro kilometrų nutiesim ir paskubom perkam dar. Nu, supras žmonės, žinai. Taip. Čia, žinai, nu, tiesiog, žinai, kai aš tą dalyką įsiaiškinau, aš kai pamačiau šitam per LNK žinias, aš nelabai patikėjau su Vitkaus bataliono žmonėms susisiekiau. Nu, jo sako, nėra vėlos. Bet, žinok, bet tiesiog nukeikis mažodžių trūksta. Antras dalykas. Dabar sugalvojo, vadinasi, Dieveniškas iki šitos 500 nelegalų. Dieveniškas, kuriuose gyvena 400 žmonių. Taip. Ir kuris yra iš vis nu, kaimukas, kuriame gyvena visi pažįstami per amžius, staiga jiem įgrūdami šitie. Aišku, žmonės sukyla. Ir nieko geresnio nesugalvoja valdžia, kaip pačioje pradžioje, Bilotaitė net nevažiuoja, nors šiaip jau kalbėjęs su žmonėm yra ministrės reikalas, kaip politikės, siunčia vadinasi savo ten viceministrą, kadangi matyt mano, kad jo pavardė Dmitrijev, tai jisai ten geriau susišnekės su jais. Logiška. Klausyk, dieveniškiečiai, tokia gražia lietuvių kalba ten šneka. Nu, nereik man aiškinti, kokia kalba jie šneka. Aš buvau tenai kokius 3 kartus festivalyje Be Together ir koncertavau ir mačiau, kokia kalba jie šneka. Ne, tai, nu, algi klausyk, nu, aš klausausi, aš pasijungu prie dieveniškų grupės Facebook'e, tai kurie duoda tiesiog netransliaciją iš tenai. Aišku, ten yra tų, kurie šneka ten tą... Trasenka. Net ne trasenka, ten yra tų teisiškas tas gvaras. Tai trasenka čia yra. Baltarusių, Lenkų, biški lietuvių mišinys, bivšų v krautuvį, kupivšų ūkinį mailą. Bet kaip, ne taip, ten, žinok, aš netgi mokėdamas Lenkų rusų kalbas ir gyvenęs 13 metų su kaimynais, kurie šitaip šneka tarpusavį, žinok, atkartuoti nesugebėčiau. Bet esmėte, kad kai jais kreipiasi žmonės lietuviškai, tai jie kalba normaliai lietuvių kalba. Ir netgi rašo visiškai literatūriškai lietuviškai Facebook'e, bent keletos. Bent keletas būtent. Taip, bet suprantė, bet žinai, jų reakcija pirminė tokia, kad mum vadinasi lietuviai užsimanė šitos įkištų. Tai labai gera strategiška vieta, tai iš trijų pusių Baltarusija. Nu, o kodėl, pavyzdžiui, ne į Nidą, kur iš trijų pusių jūra? Tai kad logistikos požiūrių labai toli, bet to ten yra ne, tai, kurortas, ten nacionalinis parkas. Tai vadinasi, o Dieveniškis tai atstojnikas. Taip, ir aš tau pasakysiu, ar tau netrodo, kad čia yra karma, yra toks žodis. Tie žmonės, tie puikiai lietuviškai nuo tavęs šnekantys žmonės, visus tos 30 metų buvo už ruskį mir ir balsavo už Lenkais apsimetančius penktokolonininkus nu, Tomaševskius. Tai tegul dabar gauna, karma ateina. Jo, o tu nenori, kad jie atsiskritų nuo Lietuvos? Ne, tam ir aš nenoriu, kad jie atsiskirtų nuo Lietuvos. Jeigu jie bandys atsiskirti nuo Lietuvos, tai bus įvesti į galę įstatymai, teritorinio vientisumo, nepaprastos padėtis, o jie gaus guminių kulkų geriausiai. O jeigu jos pradės ginti Baltarusijos kariuomenę? Tada bus karas. Va, tai, ką, tu gali pasakyti, bet koks Lietuvos veiksmas, o kas, jeigu Baltarusijai nepatiks? Ne, algi, žiūrėk, tai va, tu dabar išdėstai tą klasikinę Vilniaus Budulio poziciją, su požiūriu į Vilnijos krašto gyventojus, kaip visiškai svetimus, kuriuos reikia apkrauti mėšlų arba įkišti mėšlą jiems gyventi. Žiūrėk, Andriu, mes turim problemą. Reikia kažkur dėti pabėgimus. Kur? Ką, kur nors į laukus. Ir pilna supranti, kad ir toj pačioj Aukštaitijoj, aš ten, kai važinėjau po dvarus, mačiau, supranti, ir stovi iš vis teritorijos gatvai aptvertos, kur ten kažkas buvo naudojama, supranti, ten likusios sienos stogai.
aplinkui tvoros, vartai dvigubai, žinai. Reiškia, tu esi geresnis specialistas, negu kažkas vyriausybė ne, žiūrėk, nusprendė. Vyriausybė nusprendė, supranti, laikyti kaip galima toliau nuo Vilniaus, kadangi Vilniuje elektoratas. Man atrodo, kad nusprendė laikyti ten, kur logistiškai, strategiškai yra patogiausia. Deviniškės yra apendiksas. Ten juos sukišti... Taip, teisingai, ten juos sukišti... Yra, man atrodo, labai protingas. Visiškai nustatyti vietinių žmonės kategoriškai prieš Lietuvą. Kur benuveši, ar į Aukštaitijos laukus, kur ten ir likė matyti svinarnikų kažkokie silikatinių plytų, kur tu turbūt aliuziją darai. Tai ne, ten ne, žmonės sukils. Ten nesvinarnikų. Nu, gerai, gerai, bet ten žmonės supiks, ten nepiešinsi žmonės. Matai, ten bent jau žmonių aplinkui pusė kilometro kairiai dešinė nėra. O šičia iš vis per keliasdešimt metrų nuo mokyklos ir namų. Tu supranti, kad ką reiškia, kada tu įkiši antrą tie gyventojų teritoriją? Ten yra infrastruktūra, kiek aš žinau, ten kažkoks tai buvęs PTU, ne, kur galima jos... Taip, bet ten, plauk, ką reiškia infrastruktūra? Ten nėra infrastruktūros todėl, kad kai po to padvigubėja visą vandentikio kanalizacijos apkrovimas miestelio, neišlaiko nei valymo įrengimai. Jau neišlaiko? Tai, bet jie neišlaikys. Iš kur tu žinai? Jėzus Marijam, taigi aš sakau, aš tu prisijungęs prie grupės ten ir seniūnai ir visi kiti aiškina situaciją ir meistrai galiausiai, kurie ten sėdė dirba. Tie seniūnai, kurie balsuoja už Tomaševskį 30 metų, jie aiškina, kad netlaikys kažkas ir tu tiki, nes tu labai patiklus. Nes tie yra vietiniai. Nu, jau tai be abejo vietiniai. Ir jie žino, kaip yra. Reikia įstikėti. Algi, tu žinai, pavyzdžiui, kad šiaip jau situacija ten dabar gelbsti, vienintelis, žinai kas? Kas? Maršistai šitie, kaip juos vadina, kurie ten nuvažiavo paremti ir vietiniai sureagavo, Lietuva atvažiavo mus paremti. Yra tiesos, bet ilgesniai perspektyvui tai tokie sutiko. Vata atvažiavo pas Vata, va kas įvyko. Taip, bet atvažiavo Lietuva. Jie žiūri kitaip, jie žiūri, kad Lietuva atvažiavo. Jie žiūri, taip, aš žinau, jie galvoja, kad čia Lietuva atvažiavo gelbėti. Tai nors tie gerai. Ne, tai būtent. Bet šiaip situacija yra... Ne, tai yra valdžios idiotizmas nesuprasti, kad tai gali sukelti tame tarp ir tautinės įtampas. Audriu, bet kur iki ši bus įtampa? Bet taip, kur apgyvenęs bus įtampa? Mes čia dvigubai įtampa. Čia, vadinasi, ne šiaip, žinai, juk šito Lazdijuose žmonės irgi yra persiutę. Nu. Bet Lazdijuose tai bent jau ten zukeliai, žinai. Mhm. Tai žiūrėk, tai tie migrantai bus vežami ne tik į Deviniškės, teisingai Dzūkija, kitas ne, bet 500 žmonių, supranti, į, va, suvizuok, tavo ši čia dabar sodose, kur tu gyveni. Nu, tai ką darysi? Nu, antrą tiek pastatytų. Yra desperatiški laikai reikalauja desperatiškų veiklų. Bet galvoti reikia politiškai. Mes tam ir laikom politikus, renkam teisingiau. O Bilotaitės visokias ir visus kitus, kad jie galvotų politiškai, o ne techniškai. Nes čia tas sugalvojimas kišti apendiksą yra tipiškas techninio biurokrato sprendimas. Aha, čia vat yra maždaug kilpa, taip. Mes užtversim vieną kelią. Taip. Bet puikus sprendimas. Techniškai. Taip. Politiškai tai yra katastrofa. Nu, gal dar per anksti sakyti. Plok, tai juos nenutiko tik todėl, kad sakau, kad pirmiausia, ten žmonės sukilo visi, antra, pas juos nuvažiavo tenai pusšimtis, o gal ir daugiau tų maršiečių, nes ten vieno automobilio apie 50 nuvarė su vėliavom. Mm-hmm. Ir jie ten dabar būdi per naktį visi, palapinės pasistatę, įvyko susivienimas Lietuvos su Deveniškėm. Plius, aišku, ten ir Seimo nariai ten atvarė ir visi kiti, žinai. Kokie Seimo nariai? Ką? Lietuviai. Puidokai visokie? Atrodo iš jų, bet lietuviai bent jau. Mhm. Tomaševskis irgi buvo, bet jam priklauso, žinai. Ne, priklauso. Jis ten panė Vladzo. Pigių dividendų susirink nuvažiavo, iš tikrųjų ten reikia guminių kulkų ir vienas patrankų. Tai jo. Vat ant to ar... O tai būtų Lukašenkai tokia dovanėlė, supranti, kad fantastika, supranti, kad vadinasi, sustabdyti nelegalų srauto Lietuva negali, o štai sušaudyti guminėm kulkom saviškius lietuvius, kadangi jie jų nelaiko lietuviais, nes jie kalba kitą kalbą, tai gali. Bet algi, bet tai yra politinė katastrofa, tai ties katastrofos riba politinės. Dar trūksta, kad čia Lenkija įsikištų šitą klausimą. O Lenkija irgi stebi. Aš pasižiūrėjau, bet paskutinis tekstas... Vakar įdėtas šitam rytų studijos centro apie šitą vat, visą migrantų krizę Lietuvoje. Jis labai ilgas, išsamus, buvo labai gerai išnagrinėti. Apskritai, aukštos klasės labai institutas tas yra. Bet aišku, galia yra pridėta būtent apie šitą tautinį klausimą. Mhm. Aš sutinku, kad tavo žodis yra logikos, čia netims iš to. Aš tik manau, kad tu šitą situaciją užaštrini, vaizduoja pavojingesnė, negu jinai realiai yra, mano galva. Algi, tu tiesiog neturėjai laiko pasižiūrėti, kas ten dedasi.